Labas vakaras, sveiki atvykę į Uostamestį Klaipėdą Betsafe. Lietuvos krepšinio lyga antrosios šio vakaro rungtynės. Klaipėdos Neptūnas prieš Wolves Kingsbet. Būtent tose rungtynėse, kai sumetė 6-6 iki šiol, tai jo karjeros rekordas 25 taškai. Džiaugiamės Wolves klubui kartu su Matu Buzeliu. Watermanas. Iš toli, 3 taškai. Bet šioje komandoje Wolves metas į greitą pulimą. Tayloras meta netaiklai. Biuji po driblingo. Lygų Klaipėdoje. 10-10. Smagu matyti tokią išties gausybę žmonių švyturio arenoje. Žemaitis laisvas ir prieš Klaipėdos Neptūną. Bet atsako labai panašioje ataka. Tiesiog viskas patikima Andrew Andrewsui. Biuji kaip pralenda. Tarp dviejų varžovų ir vėl nulis perdavimų. Bet Arnas Beruška iš toli yra antrasis Beruškos tritaškis. Tiek daug nugaro žaidžiančio į krepšį Deivido Gailiaus, bent pastaraisiais metais atrodo, kad nematėm. Ops, meistriškas jo liepsnojo. Pirmoje susitikimo dalyje, čia dabar Johnsonas pramiega. Kamuolį. Tayloro geras epizodas gynyboje. Nėra pražangos prieš Žemaitį ir Garrisonas Brooksas. Buji visiškai laisva, jį palieka varžovai ir Buji sudėdintas atkovotas kamuolys pirmoje rungtynių pusėje. Kaunas lenda po krepšiu ir vėl naudojasi savo staigumu. Watermanas. Labai įdomu, kam pavyks. Trečiojo kelinuko pradžioje įgauti inicijas. Ručka iš kampo. Pusčiai į viršų. Vandinio kamuolio judėjimo atžvilgiu atrodo, kad jam kartais nelabai įdomu derinėjo, o įdomu būtent ieškoti tų epizodų. Pacevičius dar. Ir Sojanavičius nebeturi pražangų Klaipėdos Neptūnas. Ježevičius. Gauna kokį bloką. Ručkos rankose kamuolys. Janavičius ieško Pacevičiaus, kuris liko su tuo pačiu Andrewsu. Ir Neptūnas galėjo labai skaudžiai nubausti po varžovus, po pertraukėlės. Tayloras iki galo pašokdino varžovą ir dvigubo dublio. Johnsonas. Wow, tiesiog wow. Wolves gali dabar būtent rengti spurtą. Brooksas ima kamuolį puolime ir skirtumas mažiai iki 11. Na, net ne kartėlių, bet tokių. Nu gerai, nu pažiūrėkim, ką jūs čia padarysit. O jie gali žiūrėt, ką padaro. Jie dar sužaisi ir Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės pirmojo etapo rungtynės. Viskas. Aidi. Sirena skelbianti Klaipėdos Neptūno. Ketvirtą pergalę iš 4 galimų. 89-74.